Bachuriuks, šeštadienio vakarą grįžti iš po darbo, visas toks nusikalęs, žinai, bet galvoju, blemba, reik varyti į miestą, jau kiaušištinę, supranti, meilės noris. Na ir ras greitai apsiprausė jisai, viską supranti, ir į miestą. Mieste čia pasibraižė, žinai, išgėrė ten bei šiandien, supranti, nu ir šoka diskoteka, čia susipažino su mergička, nu ir biškį jau vakar su kur, naktis jau sako, nu varom pas mane, girdi, pratęsimą padarysiu. Nu ta merga, jokių problemų. Grįžo namo, išgėrė da, nu ir davai. Rūlintas, pizė, atžarina tą mergą, bachus, patenkins, merga irgi patenkinta. Ir abudu surūkė cigaretę, žinai, ta mergička tokia. Gal dar galėtų mane atrūrinti? Nu tas bachūris, nu, blet, sako, galėčiau be jokių problemų, bet, žinai, visą savaitę su vertaimis variau, karočiai, girdi, man pailsėti reikėtų iki 20 minučių numigti. Ta merga sako, tai gerai, miegok. Bet bachūris sako, nu, girdi, bet vieną prašymą tokį turėčiau. Nu, kokį, blet, girdi, kai aš miegosiu, tu gali man už bybę laikyti tą laiką? Nu, merga, nu, tokia, nu, gerai, jokių problemų. Nu, ir rastas, miegta, merga už bybę. Bachūrs prabuda. Nu i davai, karo, čia dar atžarina, atžarina tą mergą. Merga patenkita, viską cigarą mužina. Palsė, žinai, toks, ta merga sako, tai kirti, gal dar kartą galėtų mane atžarinti. Blet, bachūrs sako, nu galėčiau, žinai, bet pavargęs, vertaimus variau visą savaitę, girdi. Blet, reikėtų pamiegoti man. Nu, tai sako, pamiegok, jokių problemų. Nu, bet, žinai, reikėtų už bybę, kad tu man laikytum tą visą laiką. Nu gerai, jokių problemų. Nu tas mėg, žinai, tą užbybą laiką. Nu ir tai 5 kartus, karočiui. Po 5 kartų, supranti, ta merga visą įsižergus. Cigarą rūka, blėt, kaip zajebys buvo su tavimi, girdi. Tik vieną tokį klausimą turiu. Nachu man tau visą tą laiką užbybę reikėjo laikyti, kai tu mėgui. Tuos bakus, nu blėt, aš tai pirmą kartą matau. Ką žinau? Gal tu ką nors iš manęs nupyznint nori? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.